Sveiki visi mano mėly kanalo Dominiko reportažai žiūrovai. Na kągi, ir šiandien, aš jums turbūt nesakiau praeitam video, bet šiandien aš nusprendžiau čia vietoj savo gimtajame mieste Kaune išbandyti du funikulierius. Tai yra Žaliakalnio kalno funikulierius ir Aleksoto kalno funikulierius. Bet šiandien aš esu ne vienas, Sveiki visi, kas žiūri, aš esu Paulius. Šiandien su Dominiko reportažu varau iki funikulierių ir juos ten testuoti. Na kągi, tai aš dabar varau testuoti 1931 metų Žaliakalnio kalno funikulieriaus. Nu, žinokit, visai mes ne iš pirmo karto čia susiradom, tai dabar užsiėjom ne ten, grįžtam. Pauliaus reakcijos. Žodžiu, įlipom į funikulierių, taip mus nežinau, apgavo, neapgavo, bet aš lik ir žiūrėjau, kad 50 centų už bilietą, čia euro paprašiau už bilietą. Vo, man ir Pauliui 2 eurai, Pauliaus reakcijos. Baisu. Eurų už nusileidimą, bet funikulierius užtat. Koks fainas. Kągi, laukiam, kol funikulierius pajudės. Spėju, kad čia 15 minučių vis tiek reikės palaukti. Laukiam. Štai, išvykstame. 1931 metų funikulierius, restauruotas 2003 metais. Visas girgžda bilda. Nu bet ką jau padarysi, toks tas senas funikulierius, svarbiausia, kad važiuoja. Laikosi, sako, kad nesaugu. O aš, Vuon. Atidin rankos. Laisvai filmuoju. Aš tai bijau žiauriai. Oi, tas Paulius. Bet kas man daro šiokį tokį įtarimą, kad lyg ir 31 funikulierius, bet piloto tai čia nėra, tik tai ženkliukas, kad neliesti signalų. Tai gal čia tais 2003 metais jį padarė automatinį, o gal dar kažkas, bet šiaip trūkš. Toks tikrai, jeigu įmanoma pasirinkti troleibusą, viešai transportą, nevažiuočiau funikulierium. Už 2 eurus tokį gauti, taigi dar man atrodo ten už kelių šimtų metrų laiptukai buvo, tai toks pasirinkimas ant išbandymo, bet šiaip mieliau rinkčiausi lipti laiptais. Pagaliau apatinė miesto dalis. Nu, kaip Pauliaus emocijos iš Žaliakalnio funikulieriaus? Nežinau. Aš dar Aleksote nebuvau, tai nežinau. Nu, aš šitą funikulierių vertinu 7 iš 10. 3. Gal čia yra čia būtų Akropolis, bet mes varom į Aleksoto funikulierių. Nežinau, tas Dominikas į Akropolį manęs neleidžia eiti. Nu, tai ką, reikia video daryti, reikia važinėti funikulieriais. Darbai. Kad tau jau, Pauliau, taip tingi ir nenori eiti pėsčiomis, tai ką? Tai šausi mautiką. Kęstučio gatvėj. O, tau bam. Sveiki. Man dabar raudonių, žinai, man šalta. Karočią, iš mūsų 2 eurus atlupo. Tiesiog konkrečiai. What the hell? Tipo, kam to reikia? Liftai yra plėšikai, tas sako. Žodžiu, 2 eurai atlupti. Keliaujame susimokėti dar euriuko. Čia Paulius išsisakau iš tos istorijos, kaip tenais paprašo 30 tų angliškų pensų susimokėti. Ir pasako, ar aš tu panašus į Billą Gatesą ir Elon Muską, kad aš tokius pinigus mokėčiau. 30 tų pensų, jie nėra brangu. Tai yra kaip 30 centų, kažkur 2,5 čia. Jo, bet aš sakau, šiaip aš žiūriu, jis panašus į tą žmogelį iš tos istorijos. Šiaip visai. Nu, bet pėstute kaip eiti nenori, Pauliukas, tai... Aš tau ne Pauliukas ir aš kažkom niekada neįsiu tokius ilgus atstumus. Čia tik 3 kilometras, tai čia, žinai, nedaug. Daug. Aš dabar net pavargęs nuo bėgimo. Kaip Dominikas mane pušina dabar. Tai kad žalio pradėjom rugsėti, reikėjo lėkti iš visų jėgų. Žodžiu, lipom į 42 autobusą, aš mėgaujuosi štai šiais patogumais, o Paulius štai ko mėgaujasi. Tai, na kągi, mes dabar esam ties dar viena lankytina vieta. Jau Paulius nepatenkintas, kad teko anksčiau išlipti. Ir mes esame ties Vytauto Didžiojo ir tai kitaip vadinamų Aleksoto tiltu. Žinokit, kai va pro čia eini, Nemuno stoka didelė upė atrodo.
Na taip, ir dar norėjau pasakyti tokį faktą, kad Aleksoto tiltas yra vienintelis Kauno pakeliamasis tiltas. Na ir taip atrodo jo konstrukcijos. Čia va, žiūrėkit, įeini. Na, pažiūrėk, kokia skylė. Ten duris ir ten yra visas mechanizmas valdymo. O čia skylė. Aleksoto funikulierius. Pagaliau atvykome čia. Žodžiu, kasos nėra, todėl mes tiesiog važiuojam. Šitas jau akivaizdžiai senesnis. Žodžiu, įlipam į Aleksoto funikulierių. Čia jau viskas truputį kitaip. Čia reikia ir susimokėti už bilietą. Bet čia ir vairuotojas vairuoja, o ne automatinis, kaip Žaliakalnio funikulierius. Susimaišėm vis dėlto, čia iš viršaus mašinistas valdo. Bet čia, aš sakyčiau, šitas funikulierius yra tikrai senesnis. Bet tai sukelia, nežinau, smagiau tokiu važiuoti. Tai vis dėlto, žinokit, Žaliakalnio senesnis, nes šitas yra 35 Aleksoto, o Žaliakalnio yra 33 metų. Tai tiek mums liko iki mūsų pajudėjimo. Važiuojam. Čia garsai kitokie, bet jie irgi yra, ne? Bet jie tylesnė. Jo, man atrodo šitas biški geresnis, kad ir sėdėti... Tylesnis biški. Jo, kad ir sėdėti Žaliakalnį biški geriau, bet čia tyla, ane? Nu, aš balsuočiau už šitą. Bent jau kol kas. Žiūri, nefainai. Ką, Pauliau, leidžiamės? Nu, ką nori daryti? Leistis? Man tave pastumt? Ne, žinok, apseisim. Okay. Tai čia yra Kauno panorama. Jo, gražu. Tokia, biškį nufotkinsiu. Va, mūsų gražuolė. Lietuva. Va čia VDU. Ne, VU. Čia ta bažnyčia. Neatsimenu, Rotušė. Kauno pilis. O, mano namai matos. Geras. Bet nesakysiu, kurie konkrečiai. Melodija. Aš nežinau, bet vis dėlto Aleksoto sąlygos biški blogesnės. Mus atlupo dar kartą. 2 eurus! Nu ne, šį kartą paėmė eurą, bet čia tik tais į vieną pusę, o Žaliakalnį galima važiuoti kiek nori. Nu, bet užtat, dėl to, kad darbininkai draugiški, jei būtų ta pati moteris, tai čia tos pačios sąlygos būtų. Jo, bet, ne, aš nepripažįstu. Na, bet mes dabar štai čia funikulierius ir štai čia mūsų nusileidimas. O šita vieta, laiptukai, mano mėgstamiausia vieta nusileidimo ir užkilimo tuo labiau. Važiuojam su Dominiku į Akropolį autobusu. Suprastinėmis jam. Mūsų dabar stotelė ir Dominikas neleidžia man praeiti. Aš šitą Aleksoto funikulierių vertinu 8,5 iš 10. Pauliau? Nežinau, 6 kokie, nes tiesiog lėtas, kaip visi. Norėtus, kad greitesnis būtų. Visko norėtus, bet supras, kad 1935 metų gamybos, tai čia, kaip čia dabar. Tai galėjau laidus tos greitesnius uždėti. Nu jo, bet, nu ką, pravažiavom, 8 iš 10, bet geriau negu Žaliakalnio, ne? Nu jo, žymiai, nebraška ten niekas. Praktiškai. Gerai, tai dabar darom rubriką. Išsiaiškinom Žaliakalnio, išsiaiškinom Aleksoto, dabar kas geriau, Žaliakalnio ar Aleksoto? Žiūrim. Aš sakau Žaliakalnio, Žaliakalnio turi 1 tašką. Ir? Aleksoto. Oi, atsiprašau, ir aš už Aleksoto sumaišiau. Aleksoto turi 2 taškus ir 2-0 nugali Žaliakalnio funikulierių. Atsiprašom Žaliakalnio funikulierių, bet tiesiog Aleksotas ima mažiau pinigų ir yra kokybiškesnis. O dabar atbulai einam. Nu, čia. Taip keista būtų. Nu, bet čia toks efektas geresnis. Nu, ilgai atbulai nepaėjom, o dabar mes įžengiam į stotelę. So satisfying. She's so scraping so much. Dėgymas. Atlikom šitą vaiko išgaidas ir važiuojam į Akropolį mano reikalais. Iššovėm kem 7 autą. Jo, ir žiūrėsim Pauliukui naują telefoną. Va, aš profas esu. Paulius pramogauja. Belekai.
Kaip? Atvarėm į Akropolį, va, sutvarkėm kelis Pauliaus reikaliukus ir dabar sėdim Hesburgeryje. Va, aš žiūriu telefoną. Va. Poco X6 Pro arba Nothing Phone 2A. Jo, parašykit man į elektroninį paštą, kurį rinktumėtės. Grinai. Žiauriai sunkus pasirinkimas. O gal jūs padėsite apsispręsti, Pauliui, dėl šios labai sunkaus pasirinkimo. Aš paliksiu elektroninį paštą, kur rašyti po šiuo video ir jūs tiesiog parašykite. Nu ką, išėjom iš Hesburgerio, dabar turbūt varom namo, ne? Ačiū tau, kad žiūrėjai šitą video su mano draugu Pauliumi. Na ir jeigu tau patiko toksai turinys, kai aš keliauju ne vienas, o su savo draugu Pauliumi, ar tai su dar kažkuo, būtinai paspausk like. Na ir nepamiršk prenumeruoti šio kanalo ir pasižiūrėti ankstesnių vaizdo įrašų, jeigu esi naujas žiūrovas. Na, o dabar ačiū, kad žiūrėjai ir peržvelk mūsų geriausius dienos kadrus.